with the mushroom. Sveiki, ką jūs gero? Nu nieko, kaip matot, kaip mes tai darom. Tai
Давайте зупинимося за все. Thank you.
Santos. Jo, atvažiuokit visi, aš visus paimsiu. Ką? Aš pasiėmiau limuziną. Penkis žmonės galėjo. Kiek čia mūsų yra? Septyni, ble, kažkas liptų. Ovis. Povilai, pasigarsyk. Aš galvau ten pastoju, ten pasaurį. Ant penkių pasidarau. Okei, jau per daug. Tyliu jungtis. Aš varau į airportą pasiimt kargo bobą. Aurė? Nu, jūs varėkit į aukštą į kalną. Į aukštą. Kame. Kol. Visi turėtumėm limuziną užduot, ne? Aš varau pasiimt kargo bobą. Tu filmuoji nudrambutą? Lipsit, jūs nelipsit, ar man jau pradėtų žiūrėti. Lukai, limuziną lip. Liepkis visi limus. Ką? Ir daug žmonių jau padaugėjo iš visų žmonių. Kam Leinartas? Leinartas dabar nieko neturi, ką jis įveiks? Gerai, kiek čia mūsų, kad penkiesi dar vienas telpti. Pažiūrėkit, iš vidaus karočio kamerą, ar tai nužybo spaudus? Rodo sėdėtis. Arba nulį, arba kitą.
кетчин камера. Ну ты ка, воюем типа? Нет, ну бьет. Твиттер знаешь. Какие же мы? Со сорок с места в обои кинец. Važiuoj mane į naktį. Važinėja čia plėtų manęs. Žadom tiesiog pakeliai važiuoj. Reikia į vieną vietą. Nu. Kodėl klubas uždarytas mūsų? Nieko nėra. Ko ne, kili? Kad oras patilina. Kad oras iš lūdą mal pradėjo. Вот то есть, если здесь вот там я там муж. Виска, Саш, отворуйте, ну со сударку Бог. А что это? Ты болите в Ямста Кауна? Водись, водись. Говори, ну даю. Aš ką atvarau iki jūsų jau. Kuo jūs esat? Visi greitkeliai važiuoj. Blama šitas tango bobas liekas. Su savo monster troku varau. Ir su tango bobu. Aš nenoriu tolesio bobu. Jie palaukit biški manęs. How have you been? Listen. Kas bus, kai palauksim. Tai aš mes po lietą važiuot. Aha, po lietą važiuot. Tai jau vandenį. Aš va po biškį važiuoju. Labai lietai. Jau. Lukas ir kamalis. Va, net kitos mašinos lenkia. Eik tu! Su tango bobu variau ir susisprogdino. Tai nelauk, ne? Tai aš atvarysiu su žetonu, nelauk. Pasirink taksi atvažiu. Kur mano monsteris? Turėm, tėdų. Lūkai gali nelauk manęs, aš tada atvirausiu. Ką čia pavėrė? Kodėl kažkas dar miešte yra? Dėl to ir kažkas miešte yra. Kas ten dar miešte yra? Ir dar su projektastrui. Čia Orestas? Čia Orestas su... Kur jūs visi esate girdęs? Jūs tiek toli?
Прям ноги. Плюс 39 Марус. Пола. Змочив її на тузік. Ай, не. Не вірявки. Не справдіс. Ти долував перлюка і крис гал. От не. А тепер міркайки чи... Ты куда у меня? Я там побываю. Да, вроде. В школу? Ну, да, бар. А сырокел? Одержит меня? Мне кажется, я пить. Как? Тут он сугену. Я. Как? То сугену. Ora, aš tai tu su Henriu esu. Kur jūsų limuzinas? Bedra, lata! Mes jau į kalną kilsim. Tai tu esi prie jūsų bus. Ei, tu ne, esu jūsų. Aš gal geriau išsitaučiu sraigtasparnį. Kodėl dar kažkas mieste yra? Tegul būna, nu. Nu tai gyvysiu čia mes žaidžiam. Steinartas ir... Extreme Trigger. Mėsiu. Extreme Trigger. Tiger ir išvies. Nežaidžiu. Ten mačiau stovį. Ne, aš žaidžiu. Aš turiu policiją. Trys žaidutės. Teisėsiu posūkio. Matau, aš jūmės, bet... Jie palauti mane, aš ten bubus prieš. Ane, biški, palauti. Aš jau stovus. Tu ir aš jūs. Palauksit mane? Kurva, orės iš tave. Tai nukyvinti, ką būtų nesraidęs tu sėkstavim. Kur esi, ble? Pasiimt, rak. Yeah. Čia, kur vis lagina? Jisai lipo į mašiną, aš jį nušoviu, užsipo tada. Jo, ir man tai būna. Labai dažnai. Pradėk, mūsų dukas, vahai mūsų. Vėliau. Oras, tai man ką pašimti? Jo. Kuinas maudytas, nes dabar nušaudo į mane. Ką tu sakai, tipo, į tam nervinį? Ką? Ei! Kas yra? Ką tu jas nervinį? Ne, nu nakai per vairuotojus. Nu, čia kalnas vienas, ne. Nebūtų kalnas, jis nesu, čia būtų būtų. Tai jau, tikrai. Štau per to limuzino. A ne, uždėtas tik į bombą. Padmėjau. Aš irgi uždėsiu. Aš irgi uždėsiu. Nebandyk. Ir policija gaudo. Kur va šta orės tą nakui? Piter. Piter. A to parėsiu. Nereikia.
nukilinau kažką, what the fuck. Aš visus nukilinau. Rimtai. Ir mane šaudo, nu netyčia. Oresta. Kur Oresta? Ai, labai toli. Snapinti Oresta, baski. Pralinai. Ką? Nukilinai Oresta. Ką tu daryti? Tu nukilinai Oresta. Nu kur tas oras, kas yra nevama? Ai, matau aš jį. Kylėm, ar ne? Kylėm, ar ne? Kaip nori. O tu jį matai? Ką ties kurva lagina ir jis, na? Kas lagina? Orestas ar koks čia Orestas? Ten kilinį ar ne? Jisai, blėt, teleportinasi per visą mapą, na. Palygi! What the fuck, ta policininkai? Sorry. Mirė oras. Tuo! Už tavęs oras tos! Už tavęs! Už tavęs oras tos, jis man. Tegu ką čia aš. Policija mane. Košia, kirma, visko tai. Kažkas. O norimo, oras tu pasidarė pasi modą. Čia vyriško. Visi lagi mano. Jau mačiau, kad taikėsi į mane. Laurinos yra? Ai, ne čia aus. Aš turiu 3 žinutės. Girdėjau tik tą kšiu, kad nukvieto akra. Aš įsivaizduoju. Aš to mirš. Oh my gosh. Kino čia šitą maštą stovi. Kas čia yra? Čia mano maštą, kas vogė? Kas vogė mano maštą? Pasidirčiu, oi, cinafu. Tavo maštą mane pervažiavo pati, blė. Darydėlės nuo kalbą. Tai aš padariau, kad tu negalėtum įrėti.
Aš nežinau, kad tu... Aš nežinau, kad tu gali, kad tu važiuosi. Aš galvau, kad aš toks va. Jis sakiau, kas... Mane kviečia į Dream. O manęs parašė Orisas Fideras. Kylinami. Davai, kylinami. Tai greičiau varom į tą kalną ir viskas. Ne, neužlip į kalną. Užlips? Ai, you fucking... Prašė, greičiai, kūčia, kūčia. Ir bėdė. Čia policija. Davai, Kilman, dėsi policija. Orasa, dėdė, bet įkyvai, Kilman, dėsi policija. Rok! Baurinai, kaip manai, šiandien per mažą levelą turėm bazuką ir miniguną. Aš esu tik 80, nu 90 level. Krink! Ne, ne, ne. Įdėmą vėsiu namą. O mūsų tvai tapinu. Turėm. Opa. O, policija pas atvarė. Krentu, krentu, krentu. Ir vėliau. Tu filmuojate kažką? O. O, nes tu davai nebesikyvo pirmą namtų, kad mes dar. Tai ką tu pirmą pradės? Kodėl, kad čia Laurino yra? Laurino jos to padėjau. Ir aš pirmą. Lūrimai. Kam tu ant bazą bilietam lūrimai? O tai kam man nepadėtum? Ja, aplami. Tablet, kūro, tu šaunčiai prasikus, kūro. Tu šim galėjome, aš sakyčiau, aš tam pat nesu. Ne, aš Auri, kodėl tu taip darai? Tu patim būnu. Auli! Ketyrinkim! Mano helis, mano helis, aš paimsiu. Gerai, aš jums naikinsiu to. Kur sarkastinu? Aš nematau sarkastinu. Jis nusirėdo! Jis paštrėdo sraigtasparnisam! Paštrėdo sraigtasparnisam! Paštrėdo sraigtasparnisam! Aš tai pamažiu... Ką aš man atsimysiu? Rantai, kaičiai. O, čia mentų mašiną skraido. Tai su to. Ir jau. Davai, visi, aš įsikvečiu helį ir lipam į helį. Ką? Neįdomu. Nu tai iš helio šaudys, šaudys galėtų. Mirei? Jo, na to iškarpyk, biškai. Jis gala, sorry.
Nu, aš taisiu, gal jūs reikia tas, ant sredo pasidaryt lov. Bent... Reik, aš labai pasidariau dabar ant sredo lov. Nebekilis aš tas, nes pasidariau sredo. Ir nėra nekrisk! Jei neblogoj vietoj ten tave numetė, Vilim. Vlad, varau. Enter! Jay! Sorry. Kas jau žmonės su snaipu taikosi? Kas taikosi? Taip. Kas taikosi į mane su snaipu? Sakyti. Aš. Aš ir. Tau vieną dieną šausiu galvą ir tu mirsi oras. Raita. Ne, viskas. Tas tu yra oras. What the fuck, tu teleportinė? What the fuck, teleportinė tas oras? Tai nežudyk, tai vis būna. Nu tai turės mane kilimą. Lai tada raketą atskris. Jako. Aš pačiuosiu žalį. Kas ant vaikų su man? Ten tu skilimą. Skilinkis aš šiaip jau atvarau. Tos tu ažėlį pasis. Su tom tu tos. Tu su tom. Kam to vėlio? Я прорудовал хели перед школой. Да тупо, духа тогда. Ne,
atvarau. Nu lėsų, ne visi, mes šiandien nebeimamo žaisti. Nes tas oras, tas visus kilimą davai. Pat ir šlėstumą. Daug. Kur ten yra? Čia. Mašina. Mano masakro, mano masakro neįtempė į kalbą. Aš jau masakro. Varyk, varyk, man šalbos. Viskas. Paurynai. Kodėl tu mane nukirmi? O kodėl Laurynas kilna visų dabar?